Pavasarį užaugdavo kumščio didumo vaisiai. Tuomet paslapčiai sliūkindavo vaikai ir daužydavo juos lazdomis arba svaidydavo akmenis, tai bandydami jų prisiraškyti. Vaisių gaudavo tik patys atkakliausiai ir drąsiausiai, nes šeimininkas, išgirdęs keistoką triukšmą ir šnarėsi, pakildavo ir plačiai žingsniais nušniapsendavo vartų link. Atkaklieji jau būdavo patenkinti ir spausdavo kelis vaisius rankose. Drąsieji įsigudrindavo paprašyti paties šeimininko, nuraškyti jiems gardžiausių vaisių, didžiausių ir labiausiai prinokusių, tų, kur šalia takelio, pro kuriuos kasdieną abejingai praeidavau daugybę kartų. Pamatę šeimininką besišypsantį, jie nedvejodavo, kad gaus to, ko trokšta. Šis priėjęs paaiškindavo, kad dar ne metas ir vaisiai neprinokę, bet niekomet neatsisakydavo, nuskindavo kelis ir ištiesęs ranką paduodavo šypsodamasis.